brangia šventovė, tai trokštai pulti mums po kojų. Ko taip nuliūdai, ko ant krūtinės ašarą krinta gaili, gailėsi amžius didžius atbinės praeitį brangia liūdį, žiūrėk, rytuose aušra jau teka, pabudė paukščiai, pagiriai šneka, laika jau mainos lėgi pikti nušviskyti Lietuvai mūsų tėviniai. Gerbiamas Danieliau, jūsų kūrybinis kelias tikrai yra įspūdingas. Jūsų nuveikti darbai yra milžiniški. Kaip imkime, daugiau kaip 5000 koncertų, 1500 kūrinių dainų įrašytų, dainuotų. Kodėl jūs susidomėjote būtent poeziją, nes, kiek žinau, rašytojų sąjunga jūs kaip vieninteliam dainininkui yra skyrusi prestižinę premiją poezijos pavasario lauras. Kai aš baigiau galbūt savo tokią profesinę karjerą iki pensijos galų gali išėjimų, visa kita, tai teko intensyviai dirbti, buvau 18, po 15, po 20 koncertų, daugiausiai dainuoti klasiką. Bet mažai liesdavo mūsų lietuviškos muzikos. Būdavo, sovietų laikais tai įterpdavo vieną kitą dainą. Muzikos akademija, pavyzdžiui, jeigu tai privaloma lietuviškas kūrinys, tai būdavo tik proforma toks, o visa kita tai daugumai arba klasika, arba rusų romansas, arba kas nors. O lietuviškos, kada pasižiūri mūsų istoriją, kiek nepadaryta yra, kiek pas mus didžiausi lobiai slypi. Ne vėl tu Čiurlionisgi sakė, kad semtis iš liaudės kūrybos galima, bet kadangi pas mūsų spaudos buvo uždrausta, kadangi kraštas buvo nurusintas, nulenkintas ir patys žinom, kokį Lietuva palikimą turi, literatūrinį palikimą, tai mes kaip aukso kažkokį tai didžiausias brangenybės surandam savo literatūroje, savo bibliotekose, archyvuose ir žiūrim, kad nepaliestas perlas visiškai. Na tai tiesiog kuo toliau, atrodo, kuo su amžium, viskas apsibendrina, reiškia, apibendrini ir kažkaip viskas labai susikoncentruoja į konkretų tikslą. Tai būtent Lietuvos kultūros paveldas ir jos skatinimas ir patikiant šiuolaikiniam priemonėm ir iškeliant tuos dalykus, kurių nesimatė. Pastėva visą galį, kad mums gražintų Vilniaus šalį. Juk Vilnius mūsų gedimino, juk ten Kazimieras globėjas, šventos Kalvarijos kalnyno, kas aplankyti... Tar Mažvydo jubilėjinis metus teko Tauragėje koncertuoti, nueinu į knygyną, o ten prie durų krūva knygų po keletą talonų, reiškia, pardavinėjimas padėtos kaip nuvertintos. Aš pavartu tas knygas, žiūriu, lietuviškos pirmosios knygos, apie pirmąją knygą, 47 metais išleista. Ir ten natos yra. Vartau, žiūrėjau, kodėl aš baigęs muzikos konservatoriją visą gyvenimą, pradirbęs scenoje, nieks apie Mažvydo giesmės nekalbam, kodėl jų niekad neminima, nesimokėm niekada, nieks nedėstydavo apie tai. Na ir aš tada parvažiau į namus, pradėjau domėtis, perskaičiau apie 20 knygų, apie tą laikotalpį, apie Mažvydo laikus. Ir susirašiau 10 klausimų, nuvažiau pas Kalvaną, sakau, štai man 10 klausimų turėčiau jums. Kai aš jam pasakiau savo projektą, tai sako, aš už tave melsiuos, jeigu tu padarysi. Na ir ką aš padariau? 18 giesmių, visą katekizmą, kalėdinės giesmės iššifravau. Profesorius Zinkevičius padėjo man kalbą, reiškia, taisyti arba šifruoti senovinę. Ir štai, mano, galbūt pirmasis darbas buvo toks pagrindinis. Niekas nežino, pavyzdžiui, kokia yra pirmoji, o šiandien paklaust, kokia yra pirmoji giesmė Lietuvos istorijoje užrašyta natomis,
kokia melodija ir lietuviškai, tris kart lietuviška. Kai būt Vilniuje ir nematyti pilies tas pats, tai mes nežinom tos giesmės. Tai štai kažkaip tikrai skaudus dalykai, yra daug tokių dalykų Lietuvos mūsų kultūroje. Ir pirmiausiai buvo gėdama poezija, juk pirmiausiai išniuodavo tas pats Baranauskas, pirmiausiai išniuodavo savo melodijas, taip manoma, o paskui tik tai užrašydavo, kai jos paplysdavo. Tai Anykščių Šilelis tas pasgi buvo gėdamas. Ir kai vienuolis grįžo iš mokyklos, jo giminaitis būdamas ir paskaitė Šilelį, jam buvo 14 metų tik tai. Tai nuo tėvų gavo pylos, sako, kaip tu gali skaityti, čia yra giesmė, čia negalima jos skaityti. Tai tokie dalykai. Ir už tai man kažkaip norisi Lietuvos kultūrai padaryti būtent tos darbus, kurie nebuvo padaryti. Išleidau 20 kompaktų jau tokių. Na, va, pavyzdžiui, paskutiniai darbai mano. Aš tikrai sakyčiau įdomus, gal man galbūt ir ne tik tai man, nes teko pademonstruoti, Čiurlionio metinės buvo. Ir žiūriu, Čiurlionis visą laiką grojam, apie tai kalbam. O Čiurlionis rašė poeziją. Sofija Čiurlionytė išvertus yra. Tai yra visas sonatos ciklas, yra ruduo, skerco, andantė, psalmės. Na ir aš paprašiau kompozitorių, parašė. Ir, reiškia, originaliai Čiurlionio poezijai muzika. Teko padainuoti scenose. Nu, tai vienas iš mūsų žmogų sako, šiurpas perėjo per nugarą. Nes iš tikrųjų ten toks idėjinis krūvis ir meniškai pavyko tą kūrinį sukurti. Tai va, dabar Donelaitis, irgi minėsim Donelaitį. Jis irgi rašė, na, sudariau tokį ciklą iš metų Donelaičio gegutė, apie gegutę, labai gražiai rašo, apie Lakštingalą, apie tas paukščius. Galima sudaryti labai įdomų muzikinį tokį paveikslą. Nu, jo labiau dar jis rašęs eilėraščius, keletą parašė, ten vienas Greičiūnas Bložė yra išvertęs, kaip greit slenka laikai, jūs vasaros sparnuotas, jūs valandos sparnuotas, arba daryti gerą. Vat norisi ir jų poezija, kurie neliesta, kad jis skambėtų, kad atskleistų kitą pusę, kitą puslapį. Visiškai, reiškia, per muzikinę plotmę, per emocinę pateikti iš scenos. Štai tokių darbų kažkaip man jie mėly, brangus. Kiam Vilnių prisiminę, gražinkį mums tėvų sostinę. Per amžius Vilniui stebuklingai globoji mūsų tėvus ir gyniai, būk ir vaikams jau maladingo. Sostinė mums gražink tėvynę. Kuris iš jūsų nuveiktų darbų jums yra brangiausias? Su kokiu Lietuvos kompozitoriu ar kompozitoriais teko daugiausia bendrauti? Kad aš turbūt visumoj su visais kompozitoriais bendradarbiavau ir labai daug kūrinių esu rašęs. Nu, kad ir Valentino Bagdono esu apie 40 kūrinių dainavęs. Ne tik tai, ką jis ten parašė, bet aš pats jam daug sakydavau. Pavyzdžiui, Kudirka, kada aš vienas iš steigėjų Kudirkos paminklo esu, Vilniuje statymo esu fondo narys, ir surinkau jo muziką, ką Kudirka yra parašęs, nu ten daugiau, ten apie jo paveikslą, apie kaip Maizė Talvijo atsiliepė, apie gražiausias ištraukas, čia galima daug labai daug pasakot. Bet, pavyzdžiui, nebuvo parašytas varpas, nebuvo parašytas muzika, nebuvo parašyta labora, nebuvo parašyta. Na, aš užsakiau kompozitoriam, kad ir tam pačiam Bagdonui, amžinatės jau, jis su malonumu parašė. Netgi satyras, reiškia, paprašiau, kad parašytų, irgi parašė Zirkolas ir Bežionė, Gaidys ir Žemčiūgas. Maironio tekstų, tarp kitko, buvo labai daug
nesukurta. Kada surinkau Baironio muzikinį tokį palikimą, jo tekstais muzikinį palikimą nuo Naujalio, Sasnausko, ten Kačianausko. Tais laikais žiūriu, kad sovietiniais laikais beveik neparašyta nieko Baironio tekstu. Čia būtų jau atskira kalba. Na ir kreipiausi vėlgi kompozitorius, kad parašytų. Tai ir aš norėčiau prikelti nors vieną senelį, išnyksiu kaip dūmas, jaunos dienos. Ir daugelį kūrinių, kurios nuteko inspiruoti kompozitorius, kad solelį. O tarp kitko labai įdomius gal epizodas toks. Sutinku Mikalauską, pavyzdžiui, Vytautą, vienam turgelyje. Vytautas liūdnas vaikšto, sako, ko liūdnas Vytautai? Jis sako, ai, sako, kas ai? Ai, nu kas ai? Sako, tu ir Maironiui turbūt nieko neparašėjai. O ką tu darai? Sako, taip, programų Maironio. Sako, duok ką nors. Na, ateik, sakau, tai jis atėjo pas mane, aš jam daviau solelį. Ten toks 6 eilučių eilėraštis, kur Krakenavo jo parašyta 15 metais. Ir jis atnešė labai gražų kamerinį tokį kūrinėlį. Sako, duok ką nors dar. Sako, nuimk, o štai, o kas du naktys, dėka žvaigždės aukštai, va šitą parašyk, šitas visą puslapį, sako, tokia paveiksla. Ir aš išvažiavau į Briuselį, po mėnesio grįžtu, neskambina kompozitorius, kitą mėnesį neskambina. Aš jau galvoju, kūrė žmogus, pradėjau jo ieškoti, pasirodo jis miręs. Tai va štai pasisėdėjimas, toks lemtingas, ant Maironio to sodelio, to kompozitorius atsisėdimas, pasisėdėjimas ir toks atsirado naujas kūrinėlis. Tai tokios istorinės, atrodo nereikšmingas, bet kai pagalvoji, man tai kažkokios lemtingi nedalykai. Tai taip, kad man teko su daugeliu kompozitorių. Štai ir paties Sigito Birgelio tekstų labai įdomų tekstą, kadangi čia aš tenka Punske štai koncertuoti ar pabuvoti literatūriniuose vakaruose. Nepaprastas gilios prasmės vokalinį ciklą Prisikėlė tėvynė Vytautas Juozapaitis parašė, kurio aš tikrai didžiuojasi. Tai yra labai šiuolaikinis kiekvienas žodis ir galų galiai ir natos. Yra tik kaip plyta kažkokia, tai atrodo, iki nuo žmogaus pergyvenimo, kad jis, reiškia, dėl pačios savo tėviškės žemės iki tėvinės prisikėlimo pakyla iki tokios apoteozės kulminacijos. Taip, kad kiekvienas kūrinys, tarp kitko, turi savo atsiradimo istoriją ir su daugeliu kompozitorių negalėčiau netgi įskirti, kiekvienas turi savo braižą. O paskutiniu metu, tai aš su Zitai Bružaitė prašiau, kad parašytų kompozitorių sąjungos pirmininkai Danielaitį. O čia paskutinis Maironio kūrinis parašytas Vilniui, prašiau, ir Čiurlionio psalmė, ir tokį ruduo. Dar tai kompozitorių Baltramiejūnaitė parašė. Gerbiamas Danieliu, jūs šitam krašte esate tikrai ne pirmą kartą. Kaip jums patinka būti tarp Lenkijos lietuvių? Na, kai važiuoju į šitą kraštą, tai jausmą galėčiau, paprastai jausmas nėra nusakomas, jis tik tai jaučiamas. Taip, kad į šitą klausimą atsakyti man pakankamai sunku ir tuo pačiu lengva. Mes kiekvienas dar besimotamas studentas grįždavom į namus. Kada ir žiūrim į langus, ar laukia mama, ar kas nors iš artimųjų, ir kuo arčiau, atsimenu, iš Vilniaus važiuodavau į Druskininkus, kuo arčiau Druskininkai, to man atrodo, jau širdis plaka ir atrodo, aš jau tikrai namuose ir pasijunti kažkokiu tai laimingu kažkur. Atrodo, tas pats žmogus, tuose pačiose sąlygose, ta pati kišenė turi tiek pat visko. Ir kažkoks tai laimė kažkokia širdy. Tai vat šitam krašte, kai atvažiuoju į Seinų kraštą, į Jotvos kraštą, tai aš būtent toks man jausmas, kad aš grįžtu į namus. Iš kažkur tai grįžtu į namus. Man, nors man teko
Sovietų laikais manęs neleido išvažiuoti, dabar aš pažinėjęs visą pasaulį, galima sakyti. Ir ant kalnų aukštų pabuvęs, bet aukščiausios kalnai, kada šitas kalvos paprastos, vėjų nuglūdintos, žmonių nužiūrėtos per saulėlydžius, per rytmečius, jos atrodo pačios aukščiausios. Iš kokių aš tik tai, nuo kokių viršūnių galiu matyti žmonės, galų gali ir į save. Daug gali pas visą gali, užtark, ar ginga mūsų šalį.